Logix yra dokumentų valdymo sprendimas, kuris leidžia organizacijoms pakeisti jų dokumentų valdymo procesus iš popierinių į elektroninius ir tuo perėti visiškai naują dokumentų valdymo kokybę. Žymiai greitesnį dokumentų ir sprendimų derinimą ir tvirtinimą, žymiai skaidresnę ir efektyvesnę kontrolę vadovams ir atitikimą visiems norimiems standartams. Mes siūlome įrankių aibę, kuri leidžia, sakykime, stebėti, kur yra dokumentas, kas užvizavo, kas neužvizavo, kas pasiėmė, kas ten padarė pokyčius dokumentų. Yra serveris, kuriame visą tai yra sudėta. Ir vartotojai jie jungiasi per Internet Explorerį, mes bent jau rekomenduojame naudoti. Ir tokiu būdu jie tą serverį pasiekė tos dokumentus. Kiekvienas įsijungia į savo tam tikrą portalą, mato būtent jam skirtą pradinį tinklapį, kuriame yra sudėti visi dokumentai, su kuriais jisai dirba, ten dokumentų sąrašai, dokumentų medis, dokumentai, kuriuos gali pasiekti. O taip pat, jeigu tai yra grupės vadovas, tai jisai mato, ką jo žmonės daro, tai yra kokios dokumentus jie yra pasiėmę ir ką su jais daro. Ir mūsų mėgstami, ir mūsų klientų darbuotojai nekenčiami raudoni šauktukai, kuri reiškia, kad kažkokia procedūra vėluoja, jinai nėra padaryta ir vadovas turėtų imtis atitinkamų priemonių. Turint omeny popierinius dokumentus, tą organizuoti yra pakankamai sudėtinga. Ne visi žmonės būna savo vietose, kažkas tai galėtų ir arba susirgti, arba tiesiog išvykti, arba tas dokumento vizavimas arba tvirtinimas gali būti susietas su dokumentų pristatymu į kažkokį nutolusį padalinį. Tuo tarpu elektroninis dokumentų valdymo sistemos leidžia viską atsekti čia ir dabar ir leidžia visiškai išvengti tų nemalonių momentų, kai dokumentas pasimeta, kai nėra žinomas jo statusas, kai kažkas tai jį pasijėmė ir su juo išvažiavo kažkur, tai tuo tarpu reikėtų įvykdyti tam tikrus reikalavimus ir, pavyzdžiui, per 2 arba 3 darbo dienas atlikti tam tikrą užklausą. Įsivaizduokime organizaciją, va, tipinę jos buitį, reiškia. Jeigu ta organizacija maža, 10 darbuotojų, ką tai reiškia suderinti su kolega dokumentą? Tai reiškia, kad paėmė dokumentą ir padavė kolegai į kairę, jisai pasižiūrėjo, kažką atsakė. Jeigu organizacija yra didžiulė, 50 ir daugiau žmonių, organizacija daugėja kabinetų, daugėja aukštų pastate, daugėja pastatų, tai yra apskritai organizacija gali būti išsidėsčiusi globaliai per kelis miestus. Ir įsivaizduokit, kad tokia organizacija reikia suderinti dokumentą. Mūsų geriausi pavyzdžiai rodo, kad tokiose organizacijose dokumento tvirtinimas, dokumento vizavimas ir tvirtinimas trukdavo 2 savaites ir daugiau. Su DocLogix sistema tai trunka 2 dienas. Čia man atidaryta Outlook programa, tipinė vadybininko darbo vieta, va, laptopas su Outlook'u. Vat štai matome, vadybininkas gauna naują užduotį, suderinti dokumentą, kažkokią savo kompetencijos lygmenį. Ir jis, vat, su DocLogix greitąją peržvalgą per 2 sekundes pasižiūri dokumento turinį, apsispadaro tokį pradinį apsisprendimą, studijuoti detaliau, ar čia viskas aišku, apie ką yra. Gal jis jau tą dokumentą skaitė ir spaudžia patvirtinti. Ir pamiršta dokumentą. Sistema jį pati automatiškai išsiunčia kitiem vykdytojams, kurie toliau su dokumentu kažką padarys. Visi nori dirbti su naujausiom technologijom, mobiliais telefonais, iPad prietaisais. Ir tas pats tvirtinimas, DocLogix leidžia atlikti telefone. Tai yra tiek patogiai, va, telefone kurį laikai rankoje, tiek apstai, tai gali dirbti būdamas ne ofise. Geriausios praktikos taip pasako, kad jeigu pasitelkti net ne vien mūsų sistemą, bet ir mobilų į telefoną, realiai dokumentą galima patvirtinti per 2 valandas. Mes turime iš tikrųjų surinkę tikrai didelę statistiką, kokią naudą, labai konkrečią naudą, labai konkretus klientai iš mūsų dokumentų valdymo sistemos gauna. Ir ką mes matome, kad tarkim privačiam sektoriui yra labai svarbu efektyvumas ir su DocLogix sistema dokumento patvirtinimo greitis, aš sprendimo priimo greitis yra 5 kart ir daugiau kartų didesnis. Tai yra pirma nauda. Antras dalykas. Didelėse organizacijose, kuriams būdinga didelės vadovų hierarchinės struktūros, tipiškai ilgai užtrunka, kol realius darbas pradedamas vykdyti. Tai yra per visą biurokratinę sistemą dokumentus turi perėti iki galutinio specialisto. Ir šį laiką mes sutrumpinam 70%. Tai yra taip pat puikus rodiklis. Kitas dalykas – kontrolė.
Tai yra labai svarbu ir pagal mūsų statistiką net 80% vėlavimų su darbuotojų sistema yra suvaldyta. Sekantis dalykas tai yra fiziniai rodikliai, tai yra tiesiogiai sutaupant darbuotojo darbo valandų. Žmonės mažiau sukaišta valandų kontroliai tų pačių dalykų, mažiau laiko perdavimui, pernešimui, pervežimui dokumentų iš ofiso į ofisą ar nuo stalo prie stalo. Ir apie 50% mažiau dokumentų spausdinimo išlaidų. Reiškia, mažiau popieriaus, mažiau spausdinimo, išsaugome medį. Mes nustebome, reiškia, išklausę tas organizacijas, kurios realiai pasidalino informaciją, kiek jie prarasdavo dokumentų, kiek dokumentų dingsta bent laikinai, kol kažkur stalčiai užsigulėjo. Ir su dokumentų sistema dokumentų dingimas artėja prie nulio. Tai yra faktiškai nedingsta dokumentai, kurie anksčiau dingdavo. DocLogic iš esmės pakeitė dokumentų derinimo principus banke. Anksčiau, kai dokumentus derindome, perdodami popierinį originalą, derinimas vyko labai lėtai. Swedbank yra didžiulė organizacija ir padaliniai išsidėstė per visą šalį, todėl popierinį dokumentų derinimas buvo labai neefektyvus, lyginant su tuo, ką mes turime dabar. Dabar dokumentus deriname elektroniniu būdu. Elektroninis būdas yra maksimaliai efektyvus, o dokumentų vizavimo sistema užtikrina visą bankui reikalingą vizų, parašų, tvirtinimų, juridinį galiojimą bei 100% atsekamumą, kas yra labai gerai. Esame labai patenkinti, nes dabar žymiai greičiau galime duoti atsakymus savo klientams, žymiai greičiau priimti sprendimus ir kiekvieną mėnesį DocLogic dokumentų derinimą įdiegiame į vis daugiau skyrių bei sričių. Dauguma darbuotojų DocLogic programą naudoja dokumentų vizavimui. Galiu parodyti pavyzdį. Gauname dokumentą vizuoti, atsidarome jį. Šiuo atveju gavome sąskaitą, patikriname ją, žiūrime, ar viskas gerai, ar viskas sutampa. Ir tada vizuojam. Ir viskas. Taip vyksta dokumento vizavimas. Ir viskas yra elektroniniu būdu daroma, nebereikia trukdyti darbuotojų. Mūsų banke plačiai naudojame elektroninį parašą. Teisininkai išanalizavo visus aktualius elektroninio pasirašymo niuansus banko reikalavimų kartelėje. Taip pat įvertiname, kad ši technologija yra labai patogi, integruota su mobiliaisiais telefonais. Ir apsisprendėme, naudojame elektroninį parašą jau 2 metus ir viskas kuo puikiausiai veikia. Elektroninis parašas taip pat padėjo dar labiau optimizuoti dokumento derinimo procesą. DocLogic'as buvo įkurtas 2002 metais, kurioje apjungė pakankamai didelį patirtį iki tol dirbusių žmonių dokumentų valdymo srityje. Produktas nuo pat pradžių buvo kūriamas kaip platforma, kaip galinga platforma, kurios pagalba galima būtų ne tik, sakysim, įdiegti standartinį procesą susijusius galbūt su dokumentų valdymu arba su kažkokia tai, sakysim, procesu, užduočių vykdymo, bet visų pirma platforma, kurios pagalba tu gali realizuoti įvairius užduotis sistemą, kurti įvairias, sakysim, schemas realizavimo tų užduočių, kurti sekas, taip vadinamosios angliškai workflows. Aš visada sakau, kad tai nėra tik tai programinė įranga, kažkoks kodas, kurį, sakysim, gali instaliuoti ir jo naudotis. Tai tik tai viena dalis vertės mūsų kaip įmonės. Kita labai svarbi dalis mūsų inovatyvumo, mūsų, sakysim, vertės, tai yra žinios. Žinios, kaip pritaikyti, kaip realizuoti vieną ar kitą procesą arba išspręsti vieną ar kitą problemą geriau ir greičiau, negu prieš tai buvo sprendžiama. Tai jeigu mes kalbame apie dokumentų valdymą, tai yra kaip realizuoti dokumento valdymą greičiau. Jeigu mes kalbame apie
procesų valdymą, kaip efektyviai priimti ir greičiau sprendimą. Tai yra žinios, kaip vienokiu ar kitokiu būdu pritaikyti mūsų produktą. Mes užsiimam išskirtinai tik produkto kūrimu, produkto gamybą ir platinam jį per partnerių tinklą. Turim šiuo metu virš 20 partnerių po Baltijoje ir Lenkijoje, Rytų Europoje, kurie užsiima būtent mūsų sprendimo pritaikymo, mūsų sprendimo pardavimo ir priežiūrą. Yra keletą tokių pagrindinių segmentų, kuriuose mes dirbam. Visų pirma, tai yra valstybinis segmentas. Didelis kiekis klientų, apie 30% pajamų Docologica būtent sudaro tai. Finansų sektorius, bankai, didžiausia Lietuvos bankai, užsienyje. Ir gamybinis segmentas, utility sektorius, energetika. Yra labai, labai aktualus mums sektorius. Docologica šiuo metu turi apie 180 klientų. Virš 20 tūkstančių vartotojų naudojasi mūsų sistemą, tai pakankamai didelis ratas žmonių, bendruomenė, kuri žino mūsų produktą, kuri jo naudojasi. Docologica platina savo sprendimą ne tik Lietuvoje, bet ir Baltijos šalyse, Lenkijoje, dairosi labai aktyviai Rytų Europą, Azerbaidžanas, Turkmenistanas, Ukraina. Ir mes pakankamai turim gerus įdirbius tose šalyse. Nesenai Docologica gavo prizą IT Awards, tai yra pakankamai didelis renginys Londone, kurį organizuoja nepriklausoma organizacija IT Europe, kuri užsiima platinimu ir informacijos sklindimu apie geriausius, sakysim, inovatyvius sprendimus Europoje. Mes buvom pasirinkti kaip geriausias sprendimas informacijos valdymui. Iš tikrųjų, būti pastoviai inovatyviam, būti priekyje, tu turi pastoviai, sakysim, vystytis, pastoviai dairytis, pastoviai galvoti, kaip tu gali padaryti kažką geriau už kitus. Ir būtent taip, mes dirbam Docologica, tai nėra sakysim, produktas savaime, tai yra pastovus besivystymas, pastovus ieškojimas naujų dalykų. Mes pakankamai daug dėmesio būtent skiriam tam procesui. Manau, kad šiuo metu mums sekasi būtent šiuo atžvilgiu pakankamai neblogai.